Labą vakarą ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos krepšinio lygą. Sveikinamės iš Vilniaus Lietuvos ryto arenos, kur šiandien rytas priima svečius iš Utenos Juventus klubo, kuris pastaruoju metu stebina Lietuvos krepšinio lygą, nepaisant to, jog gerokai apibirėjusi yra Žydrūno Urbono auklėtinių sudėtis. Utenos Juventus klubas kovoja galingai, galime netgi sakyti taip, bet Safe LKL pirmenybėse 7 vieta kol kas turnyro lentelėje, tačiau uteniškiai fiksuoja geros serijos prieš lyderius, gerą seriją prieš lyderius, prieš Klaipėdos Neptūną laimėjo praėjusią savaitę Utenos Juventus ekipa, nugalėjo Panevėžio Lietkabelį, nepaisant to, jog žaidė faktiškai šešiese ir dabar atvyksta į Vilnių. Utenos Juventus krepšininkai Mindaugas Večerskis, Jurgis Laurinavičius ir Žydrūnas Paliušis teisėjus šioms rungtynėms. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa savo ruoštų nugalėjo Prienų Birštono Vytauto komandą ir nugalėjo ją pakankamai lengvai. Ką tik prabėgusi Bet Safe LKL savaitgalį. Prienų Birštono Vytautas toliau grimsta, yra aiškiai paskutinėje vietoje, 5 pergalės, 24 nesėkmės ir labai menkos viltys pakilti iki atkrintamųjų ir pakilti netgi iš paskutinės pozicijos, bei aplenkti Kėdainių Nevėžį. Aišku, dėl iškritimo gali būti įvairių niuansų. Kėdainių Nevėžio ekipa yra kamuojama finansinių sunkumų. Prienų Birštono Vytautas gali būti, jog net likęs paskutinis liks Bet Safe LKL čempionate, bet čia, aišku, viskas tik prognozių ir spėlionių lygyje. Tikslesnė informacija veikiausiai mus pasieks tik po to, kai bus aiški visa turnyrinė lentelė, aiškus NKL čempionai ir aiški Kėdainių Nevėžio situacija. Juventus ekipoje, kaip matėme, starto penketą rungtynės pradės Arvidas Šikšnius, Karolis Guščikas kartu su juo, Dovis Bičkauskis, Mindaugas Kupšas ir Simas Buterlevičius. Kiti starto penketą Utenos Juventus ekipoje rungtynės pradedantys krepšininkai. Lietuvos ryto ekipoje Mindaugas Girdžiūnas, Arnas Butkevičius, Martynas Echodas, Trevisas Petersonas ir Krisas Kreimeris. Ant parketo nuo pirmųjų minučių Dovis Bičkauskis tapo praėjusios savaitės Bet Safe LKL naudingiausių krepšininkų. Būtent Dovis Bičkauskis buvo pagrindinis ekipos vedlys į pergalę tose rungtynėse, kurios buvo tiesiog įspūdingo puolimo rungtynės. Visų pirma, 105-95 toks mačo rezultatas užfiksuotas Utenoje. Dovis Bičkauskis pelnė 30 taškų savo komandai. Prie jų pridėjo 9 rezultatyvius perdavimus, buvo labai arti dvigubo dublio ir surinko 36 naudingumo balus. Jis kartu su Arvidu Šikšniumi, kuris irgi užfiksavo tikrai negėdingą pasirodymą, 26 taškai, 24 naudingumo balai. Buvo praėjusios savaitės naudingiausių žaidėjų penketuke. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa, kadangi gan lengvai susidorojo su Prienų Birštono Vytautu, leido pasireikšti visiems. Šiandien Rokas Giedraitis jau su sportinė apranga, nebuvo jo ant parketo mače su Vytautu, buvo lengvai nykstelėjęs čiurną, užminęs ant Martyno Echodo kojos. Rokas Giedraitis, tačiau gali grįžti į aikštelę, atrodo jau tikrai galės žaisti prieš Kauno Žalgirį. Karoliui Guščikui pražanga ir būtent šiuo statistiniu rodikliu prasideda šio vakaro rungtynės. Krisas Kreimeris. Trevisas Petersonas, Martynas Echodas, Arnas Butkevičius. Jo, taiklus metimas iš baudos aikštelės. Arnas Butkevičius pelno pirmuosius taškus Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Gan nemažai žiūrovų susirinkę čia į rungtynės Vilniuje, nepaisant to, jog antradienio vakaras tarsi ir nestandartinis Lietuvos krepšinio lygos varžybų metas, tačiau balandis bus labai intensyvus mėnuo Bet Safe LKL čempionate. Viena iš gausaus lankomumo ir tikiu nemažo susidomėjimo
priežasčių gali būti ir ta, jog Utenos Juventus ir Vilniaus Lietuvos rytas yra spėję tapti savotiškais principiniais varžovais. Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje tikrų tikriausia drama. Šios abi komandos išgyveno dviejus metus iš eilės, už pernai geriau pasisekė Utenos Juventus ekipai. Šiemet neužpernai, pernai geriau pasisekė Utenos Juventus ekipai, šiemet Vilniaus Lietuvos rytas. Keliavo tarp keturių geriausiųjų ir žaidė Klaipėdoje vykusiame finaliniame. SIL Karaliaus Mindaugo taurės etape. Kamuolys aikštelę palieka nuo Dovio Bičkauskio. Pavyksta išlaikyti varžovus be taškų. Kol kas aikštelė šeimininkams, Krisas Kreimeris. Mindaugas Girdžiūnas laisvas iš pusiau krašto, 3 taškai. Vilniaus Lietuvos rytas šias rungtynes pradeda pelnydamas 5 taškus be atsako. Pražanga pirmoji komandinė. Ryto ekipai jau 2 yra surinkę Juventus krepšininkai, prieš tai 3 taškį pataikęs Mindaugas Girdžiūnas dabar pažeidžia taisyklės. Simas Buterlevičius iš vidutinio nuotolio. Nepataiko metimo Simas Buterlevičius, jo pasirodymai. Pastarąsias 2 savaitės gali kelti tik didžiausios pagarbos jausmą. 45 minutės rungtynėse su Klaipėdos Neptūnu, kur komandoms teko žaisti pratesimą, ir 40 minučių pastarajame Juventus žaistame susitikime ir laimėtame susitikime su Panevėžio Lietkabeliu. Ir nepaisant to, jog tikrai turi teisę pavarkti, Simas Buterlevičius dar sugeba atnešti komandai naudos. Mindaugas Kupšas. Jis pirmasis pelno taškus Juventus komandai, puikiai pradėjo rungtynės beje ir mače prieš Panevėžio Lietkabelį. Arnas Butkevičius nepataiko iš vidutinio nuotolio. Kiek stiprokas perdavimas, nepavyksta jo pagauti Karoliui Guščikui, rytas pereina į greitą polimą. Stapteli Arnas Butkevičius, atmeta kamuolį atgal, Martynas Echodas į kraštą, Mindaugas Girdžiūnas bando antrą kartą šiandien ir antrą kartą pataiko. 8-2. Bičkauskis nesustabdomas be pražangos, šį kartą taisyklės pažeidžia Krisas Kreimeris. Šiandien jau prasidėjo ir kito grando Kauno Žalgirio susitikimas namuose. Su Klaipėdos Neptūnu žaidžia kauniečiai. 17-9. Toks rungtynių rezultatas ten, likus 3 minutėms iki pirmojo kėlinio pabaigos. Kauno Žalgiris turi pakankamai užtikrintą pranašumą. Priminsiu, jog Kauno Žalgiris ir Vilniaus Lietuvos rytas žais dar po vienas rungtynes šią savaitę. Ir tai bus tarpusavio mačas tarp šių dviejų Lietuvos grandų klubų. Kaune šį kartą surims ginklus Žalgiris ir Lietuvos rytas. Ir tai bus tuo pat metu ir mačas dėl pirmosios pozicijos BCF LKL čempionate. Rytas laimėjęs turi galimybę iškopti pirmąją turnyro lentelės vietą, jeigu žinoma po to. Po lygiai kartų pralaimės arba nepralaimės. Tiek viena, tiek kita ekipa. Čia Mindaugas Girdžiūnas, dar vienas jo bandymas pelnyti taškus greitos atakos metu. Kiek per giliai po krepšių atrodo palindo Mindaugas Girdžiūnas. Nepavyksta uždaryti greitos atakos dvitaškių. Martynas Echodas įmeta kamuolį Trevisui Petersonui. Ir šis gali pelnyti 3 taškus vienos atakos metu, jeigu žinoma pataikys baudos metimą. Simas Buterlevičius pažeidžia taisyklės. Kiekviena pražanga yra labai nemažas galvos skausmas Žydrūnui Urbonui. Jis rotacijoje turi praktiškai tik 4 krepšininkus, tik 6 krepšininkus.
Jonas Zakas. Buvo 7-asis pasirodęs rungtynėse su Panevėžio Lietkabeliu. Bet žaidė tik minutę ir 39 sekundės. Pražanga pristabdantį Juventus ataką. Butkevičius šį kartą pažeidė taisyklės. Metimas iš vidutinio nuotolio, kiek atsilošus, nepavyksta pataikyti Karoliui Guščikui. Perdavimas į užribį, klysta Ryto ekipa. Dovis Bičkauskis spaudžia į priekį. Dešimt sekundžių svečių atakai. Dovis Bičkauskis iki galo, metimas vieną ranką ir du. Fantastišką formą demonstruojančio krepšininko taškai. Juventus šiandien kol kas metė tik vieną tritaškį, o rungtynėse su Panevėžio Lietkabeliu iš toli atakavo tiesiog fenomenaliai. Ką tik taškus pelnęs Dovis Bičkauskis, 4 tritaškiai iš 5, Šikšnius net 7 iš 9 ir visa komanda pataikė 15 iš 20 tolimų metimų, tai 75% taiklumas. Martynas Echodas smeigė 2 taškį iš vidutinio nuotolio. Simas Buterlevičius nepagauno kamuolio Mindaugas Kupšas. Petersonas Kreimeriui. Martynoje Kodo užtvara, išmuštas kamuolys į užribį. Vilniečiai tęs ataką, jai 11 sekundžių, Benas Medžinas ir Rokas Giedraitis. Šeimininkų gretose keičia Mindaugo Girdžiūną ir Arną Butkevičių. Rokas Giedraitis grįžta po šiokios tokios traumos. Benas Medžinas sužaidė puikų mačą su Prienų Birštono Vytauto ekipa. Blokas Martynui Echodui. Dabar Benas Medžinas iš toli. Paskutinė atakai skirto laiko sekundė. Nepavyksta pataikyti Benui Medžinui. Kartojamas metimas ir Mindaugas Kupšas. Pelno 2 taškus iš pokrepčio. Utenos Juventus komanda, kad ir kokį ilgą laiką besitreniruotų šešiese praktiškai, na, treniruotėse, aišku, yra ir pagalbos iš Pitos, yra pagalbos iš Jono Zako, bet kad ir kokį ilgą laiką žaistų, bei treniruotusi keliese, dviženklio skaičiaus krepšininkų Žydrūnas Urbonas tikrai neturi, demonstruoja energiją rungtynių metu ir dabar dar vienas to įrodymas, 13-10. Krisas Kreimeris. Atmeta kamuolį. Benui Medžinui pataikyti nepavyksta. Martynui Echodui fiksuojama pražanga. Ketvirtoji komandinė Vilniečiams ir keitimas. Aikštelė šeimininkų gretose Egidijus Mockevičius šiandien pirmą kartą ant parketo. Martynas Echodas sėdasi palsėti. Lukas Mavrokefalidis taip pat ruošiasi pasirodyti aikštelėje. Utenos Juventus jie ir toliau bandys pelnyti taškus prasiveržimais. Tikrai gali sulaukti šansų nuo baudų metimo linijos. Krisas Kreimeris pyksta ant Egidijaus Mockevičiaus. Nesusipratimas gynyboje Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Mindaugas Kupšas štai čia po Dovio Bičkauskio perdavimo. Užsidirba teisę mesti 2 baudas, o dabar Vilniuje minutės per traukėlę. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė.
Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Vilniaus, 3 minutės ir 19 sekundžių lieka žaisti pirmajame kelinyje. Utenos Juventus komanda kol kas sėkmingai ir lygiai kovoja su savo, bent jau formuliai atrodo, pajėgesniais varžovais ir su varžovais, kurie tikrai turi didesnę rotaciją. Dabar Rimas Kurtinaitis buvo paprašęs galimybės pasitarti su savo auklėtiniais. Mindaugas Kupšas gali skirtumą tarp komandų sumažinti dar labiau, jei pataikys bent vieną baudos metimą. Pirmasis taiklus. Antrasis skrieja pro šalį. Lukas Mavrokefalidis, ką tik pasirodęs aikštelėje, ima kamulį po savojų krepšių. Benas Medžinas, Lukas Mavrokefalidis. Nepavyksta pataikyti jam. Atsakymą ieškau Utenos Juventus komanda. Ir taiklus. Tolimas metimas. Pagaliau Maksimo Kornienko sulaukia Utenos Juventus komanda. Jis atkovoja kamuolį po savojų krepšių ir kitoje aikštelės pusėje smeigia tritaškį. Ypatingai rotacijos požiūriu labai svarbus žaidėjas. Karolį Guščiką pasodino ant atsarginių žaidėjų solelio. Žydrūnas Urbanas. Maksimas Kornienko šiandien jau gali padėti komandai. Ir dabar uteniškiai lieka be Anthony Irelando ir Larono Dendy, jau galima sakyti tik. Maksimas Kornienko pakankamai svarbus rotacijos žaidėjas. Uteniškiai jau priekyje. Po prieš tai matyto Kornienko tolimo metimo 14-13. Benas Medžinas, Egidijus Mockevičius, pražanga prieš jį. Antroji pražanga Simui Buterlevičiui. Buterlevičius pirmą kartą per 2 savaites sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio vietoje jo. Ant parketo pasirodo Dino Pita. Nelabai pasiteisnęs Juventus pirkinys, tačiau dabar nelabai jau yra ką daryti. Reikia žaisti su šiuo legionieriumi ir jis rungtynės netgi pradėdavo starto penkete. Kart su karto. Karolio Guščiko. Atsiprašau. Tikrai ne Karolis Guščikas. Čia pelnė taškus. O Lukas Mavrokefalidis pagaliau nutraukė Vilniečių taškų badą, mažindamas skirtumą iki minimalaus. 16-15. Mindaugo Kupšo. Taiklus dvitaškis metimas. O grįžtant prie Dino Pitos temos, tai tiesiog neturi tiek rotacinių galimybių Žydrūnas Urbanas, kad dabar, tarkime, atkabintų vilčių nelabai pateisinantį legionierių. Reikia tiesiog, kaip kartais sakoma, kūnų Utenos Juventus komandai. Arvidas Šikšnius pataikė tritaškį, Lukas Mavrokefalidis atsako taiklių metimų iš baudos aikštelės. 2 taškai skiria ekipas. Kupšas, Šikšnius dar kartą iš 3 taškų zonos. Šį kartą pro šalį meta Arvidas Šikšnius, tačiau uteniškiams pavyksta atkovoti kamuolį puolime. Ir dabar galimybė iš kiek patogesnės pozicijos atakuoti Dino Pitai. Jo 3 taškis taip pat netaiklus. 10 sekundžių lieka pirmajame kelinyje. Iki jo pabaigos. Gali laikyti kamuolį Vilniaus Lietuvos rytas. Egidijus Mockevičius neįdeda į krepšį, bando spėti atsakyti uteniškiai. Bičkauskis iš labai toli. Į lemtą 19-17 Utenos Juventus. Pirmauja Vilniuje po 10 grynojo žaidimo minučių. Skaičiai.
visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. ...19-17 Utenos Juventus turi persvarą rungtynėse Vilniuje. Čia sužaistas pirmasis kelinys. Per jį vilniečių gretose rezultatyviausiai žaidė Mindaugas Girdžiūnas, 6 taškai. Mindaugas Kupšas pelnė 7 uteniškiams. Ir kol kas sunkiai menama mislė baudos aikštelėje yra Mindaugas Kupšas ir žaidžiant 2-2. Vilniaus Lietuvos ryto ekipai Arvidas Šikšnius prabilo kėlinių artėjantį pabaigą, 5 taškai jo sąskaitoje. Rokas Giedraitis. Grįžtant atsarginių žaidėjų solelio, Arnas Butkevičius. Jį keičia. 2 tos pačios kortos krepšininkai. Giedraitis šiandien pasirodė po keitimo pirmojo kėlinio viduryje. Taškų dar nepelnė. Vilniečių greitas atsakas. Pažeista kamuolio varimo taisyklė. Ir dar techninė pražanga Rimui Kurtinaičiui. Simas Buterlevičius stoja mesti baudų. Vilniečiai, jeigu pralaimi šiandien, rytoj penktadienį, ne rytoj, šią savaitę vykstančiose rungtynėse su Kauno Žalgiriu dėl pirmosios vietos bent jau tą akimirką nekovoja. Buterlevičius bauda pataiko. Mindaugas Kupšas. Taiklus ir jo dvitaškis Juventus persvarą pasiekė 5 taškus. Jimmy Baronas stabilizuoja situaciją. Taiklus jo tolimas metimas. Pražanga puolime, ten ne kamerų varimo taisyklė buvo užfiksuota ir tuomet techninė pražanga ne konkrečiai Rimui Kurtinaičiui atrodo, o Vilniaus Lietuvos ryto suoleliui. Lik su kamuoliu Juventus. Mindaugas Kupšas nepataiko iš vidutinio nuotolio. Arnas Butkevičius atgal Jimmy Baronui. Jimmy Baronas nežiūri į krepšį. Dar ankstyva atako stadija, niekur neskuma. Vilniaus Lietuvos ryto gynėjas. Arnas Butkevičius į kraštą Mavroke Palidžių. Gauna kamulį atgal. Kerta po krepšių. Gaudamas tą kamulį, po to 2 žingsnis ir 2 taškai. Vilniečiai lygina rezultatą 22-22 minutės per traukėlę. Bet
BetSafe. Lažybos kazino. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Išskirtinis dėmesys detalėms. Interjere tik aukščiausios kokybės medžiagos. Virtuvėje viskas, ko reikia šio laikiškam žmogui. Bet kaip aš dabar norėčiau šefo dešrelių? Kai apie kokybę, iškart galvoje šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVel. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Vilniaus Lietuvos rytas šiek tiek atsigauna pastaruoju metu, spurtuoja 5-0. Jimmy Barono taiklus tolimas metimas. Šį spurtą pradėjo, čia gražiai suvaikščiojęs kamuolys. Arnas Butkevičius Mavroke palydžiui, tada atgal keliauja kamuolys ir Arnas Butkevičius pastaruoju Vilniaus Lietuvos ryto dviejų taškų autorius. Dino Pitas spaudžiamas. Iš arti vilniečiai pasitinka varžovus. Po Žydrūno Urbono paprašytos minutės pertraukėlės. Simas Buterlevičius pražanga puolant dabar Utenos Juventus komandai. Dino Pita pirmoji asmeninė. Staigus Jimmy Barono perdavimas Lukas Mavrokepalidis. Iš karto šoka mesti, vos pagavęs perdavimą. Ir du taškai Vilniaus Lietuvos rytas jau priekyje. Buterlevičius. Trys taškai, dar kartą Maksimas Kornienka. Šiandien dviem tritaškiais pasižymėjo šis. Utenos Juventus rikiuotė grįžęs krepšininkas Lukas Mavrokepalidis iš vidutinio nuotolio. Pataikyti nepavyksta, pražanga kovojant dėl atšokusio kamulio. Ji fiksuojama Arnui Butkevičiui. Antroji pražanga Butkevičiui. Jonas Zakas pirmą kartą šiandien ant parketo. Kartu su juo į aikštelę grįžta Dovis Bičkauskis. Mindaugas Kupšas žingsnių nėra, nors jų norėjo. Vilniaus Lietuvos ryto arenoje susirinkęs ir galiai. Nepataiko metimo Mindaugas Kupšas. Kartais sakoma, kad kamuolys nemeluoja, bet gali būti, kad ir nebuvo. Ten atkėlęs atraminės kojos Mindaugas Kupšas tiesiog stiebėsi metimu ir atsisakė minties pasistiepti iki galo ir atsiplėšti nuo žemės, tiesą sakant. Netaiklus Beno Medžiano dvitaškis. Rytas ima kamuolį puolime. Turėjo problemų. Polenta prieš Lietkabelį Utenos Juventus komandą. Lukas Mavrokepalidis taikliai iš vidutinio nuotolio. Mindaugas Girdžiūnas. Grįžta į aikštelę Arnas Butkevičius. Sėdasi ant suoliuko. Ir Simas Buterlevičius klysta gražindamas kamuolį iš užgalinės linijos. Vilniečiai galės gražinti kamuolį į žaidimą, būdami po tuo krepšiu, į kurį metą. Baronas iš toli, šį kartą pro šalį skrieja Jimmy Barono metimas. Atkovoja kamuolį uteniškį ir skuba į greitą ataką. Jonas Zakas stabteli, Maksimas Kornienka, Dovis Bičkauskis. Į pozicinę ataką rikiuojasi svečių komanda. Kupšas. Buterlevičius. Stringa varžovų gynyboje. Simas Buterlevičius ieškojo laisvų komandos draugų, tačiau klysta numesdamas kamuolį į kampą Jonui Zakui. Mavrokepalidis. Šį kartą netaikliai. Benas Medžianas kovingai žaidžia po krepšių.
Pavyks Australui suteikti dar vieną galimybę Vilniaus Lietuvos rytui. Ir Martynas Echodas pataiko iš vidutinio nuotolio. Pabūdo vilniečiai po nekokios kėlinio pradžios. O dabar Mindaugas Kupšas vos man pasakius, kad tarsi Vilniaus komanda pabūdo. Gauna staigų perdavimą iš Dovio Bičkauskio. Niekas nespėjo prišokti prie Mindaugo Kupšo. Ir dėjimas į krepšį. Medžinas. Echodas. Mindaugas Girdžiūnas. 3 sekundės atakai. Martynas Echodas atsako taip pat į tingalingų dėjimų. Dėjimas į dėjimą. Štai tokios dvi atakos rungtynėse tarp Utenos Juventus ir Vilniaus Lietuvos ryto. Dovis Bičkauskis įpusėja antrasis kelnys. Veržės arčiau krepšio Dovis Bičkauskis nepataiko, bet Mindaugas Kupšas karaliauja baudos aikštelėje, ima kamulį puolime dabar. Antrasis jo atkovotas kamulys iš viso ir antrasis puolime. Bei 13-asis Mindaugo Kupšo taškas. Mavrokefalidis. Gynyboje nežyba. Utenos Juventus priekinė linija. Dar du vilniečių taškai iš baudos aikštelės. Trevisas Petersonas ir Rokas Gidraitis ruošiasi pasirodyti aikštelėje. Bičkauskis. Mindaugas Kupšas, du taškai ir pražanga. Mindaugas Kupšas puikios formos apskritai. Tie Utenos Juventus krepšininkai, kurie žaidžia, yra puikios ir fizinės, ir žaidybinės formos. Bent jau toks vaizdas susidaro iš Utenos Juventus ir individualiai krepšininkų demonstruojamų rezultatų pastaruoju metu. Mindaugas Kupšas rungtynėse prieš Klaipėdos Neptūną buvo surinkęs 42 naudingumo balus. Priuomenyje tą pergalingą mačą. Utenos Juventus komandai. Prieš Panevėžio Lietkabelį, ne pastarosios rungtynėse, bet kovo 17 dieną taip pat 42 naudingumo balus. Surinko Mindaugas Kupšas ir atrodo nusiteikęs neką prastesniam pasirodymui. Šiame susitikime su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Bet reikia nusimti kamulius po savojų krepšių. Trevisas Petersonas niekieno netitvertas ir niekieno netrukdomas pelno du taškus iš pokrepšio Mindaugas Girdžiūnas. Nepataikė tritaškio prieš tai, tačiau antruoju bandymu pelno taškus vilniečiai ir susigražina pranašumą. Kornienka dar kartą atakuoja drąsiai, kamuolys įsisuka iš lanko, Karolius Guščikas grūmėsi po krepšiu. Ir uteniškiai lyg su kamuoliu. Krisas Kreimeris grįžta į žaidinėti kamuolio vietoje Jimmy Barono. Arvidas Šikšnius nusprendžia atakuoti pats, matydamas, jog jam duoda laisvės Egidijus Mockevičius, suprasdamas, jog nespėtų paskui besiveržinti Šikšnių, bet davė tos laisvės Egidijus Mockevičius ne tada, kai Šikšnius jau sugrėbė kamulį. Spėjo prišokti Egidijus Mockevičius prie savo varžovo, nepataiko metimo jis. Bičkauskis toliau puikiai skirsto kamulius, tačiau nepavyksta pataikyti Karoliui Guščikui. Perdavimas labai staigus, labai laiku ir vietoje. Guščiukui beveik niekas netrukdė. Krisas Kreimeris. Girdžiūnas įmeta kamuolį Egidijui Mockevičiui. Kreimeris iš toli. Meta pro šalį. Dovis Bičkauskis ir vėl palaiko didelį rungtynių tempą. Kamuolys aikštelė palieka nuo ko. Nuo uteniškių. Dar kartą žiūrime epizodą. Taip, Krisas Kreimeris ten bandė kišti ranką, bet Dovis Bičkauskis buvo ta žmogus, kuris paskutinis lietė kamulį.
Trevisas Petersonas Krisui Kremeriui. Girdžiūnas. Šiandien atidarė rungtynės. Darė savo taškų sąskaitą, tiksliau pataikydamas metimą iš šios pozicijos. Dabar to padaryti nepavyksta. 3 sekundės atakai, Krisas Kremeris likus jau vienai. Nepataiko vieną ranką, bet Vilniaus Lietuvos rytas dar kartą į makamolį puldami. Mindaugas Girdžiūnas dar kartą nepataiko iš 3 taškų zonos. Prasidėjusi prieš paskutinę pirmosios rungtynių pusės minutė. Lieka su kamuoliu Juventus. Ir vėl reikia paploti Doviui Bičkauskui. Kaip staigiai skirsto kamuolius jis ir kaip greitai reaguoja į situaciją aikštelėje. Utenos Juventus komandos puolimas veikia tiesiog žaibiškai ir veikia štai tokių staigių Dovio Bičkauskio perdavimų dėka. Maksimas Kornienka bėga į baudos aikštelę, nusisukęs. Netgi buvo ten Dovis Bičkauskis, tačiau jautė, kad gali būti jo komandos draugas ten, kur ir buvo. Maksimas Kornienka gauna perdavimą laiku. Bėgdamas į baudos aikštelę ir išprovokuoja pražangą. 2 baudų metimai, šansas išlyginti rezultatą pirmąjį. Baudos metimą pataiko Maksimas Kornienka. Ir antrai taip pat. Lygu 34-34. Egidijus Mockevičius, Trevisui Petersonui pražanga, bet tik antroji komandinė. Utenos Juventus ekipai rytas turi 4 po kiekvienos kitos. Galės mesti baudas uteniškiai. Kornienka užsidirba pirmąją asmeninę pražangą. Petersonas. Netaiklus jo metimas. Mockevičius atkovoja kamuolį. Nepataiko. Petersonas tada sugriebia kamuolį ir tą kamuolį praranda. Vilniaus Lietuvos rytas atkovojo jau 10 kamuolių puolime. Gerokai per daug. Bet štai taip. Utenos Juventus komanda laikosi rungtynėse. Karolis Guščikas 3 taškai 37-34. Svečiai susigražina pranašumą ir Vilniaus Lietuvos rytas, nesulaukęs iššūkio iš Prienų Birštono Vytauto, sulaukia iš kur kas vertesnio savęs varžovo to iššūkio Utenos Juventus ekipa. Nepaisant to, jog turi problemų rotacijoje, kovoja tiesiog nuostabiai. Ir apskritai pastaruoju metu ir konkrečiai šiose rungtynėse. Guščikas dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai atakuoja Karolis Guščikas. 40-36 Utenos Juventus pirmauja 4 taškais ir turbūt dar turės laiko takai. Penki iš 12 tritaškių šiandien. Gražų perdavimą Egidijus Mockevičius įkiša Krisui Kremeriui. Šis pjauna varžovų pranašumą per pus. Minutės per traukėlį. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į Vilnių, netrukus čia baigsis antrasis kėlinys. 20 sekundžių ir 8 dešimtosios. Iki jo pabaigos Utenos Juventus komanda turės teisę į paskutinę ataką. Žydrūnas Urbonas paprašė minutės per traukėlės, norėdamas sustiguoti savo ekipą paskutiniam išpoliui antrajame ketvirtyje.
Vilniaus komanda šiek tiek buksuoja. Pirmojoje susitikimo pusėje Kauno Žalgiris 59-23. Pirmauja rungtynėse Kaune, pavyksta gražinti kamuolį į žaidimą Utenos Juventus ekipai ir dabar skubėti nėra kur. Kamuolys kyla labai aukštai, čia įtraukia Rokas Giedraitis, tačiau Dovio Bičkauskio rankos atsiduria kamuolys. Bičkauskis atakuoja netaikliai, nepavyksta pataisyti jo metimo komandinėmis pastangomis. Ten Juventus ekipai, Karolis Guščikas atrodo paskutinis lietė kamuolį ir bandė dar pelnyti taškus, išpešti taškus iš paskutinės Juventus atakos šiame kelinyje. To padaryti nepavyksta, tačiau uteniškiai neturėtų liūdėti po pirmųjų 20 grynojo žaidimo minučių. Jie pirmauja ir jų persvara siekia 2 taškus, 40-38. Toks rezultatas į pusėjų susitikimui. Mes grįšime į BetSafe LKL čempionato rungtynių tarp Juventus ir Vilniaus Lietuvos ryto tiesioginė transliacija po maždaug 15 minučių. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Senojoje Klaipėdos Neptūno namų aikštelėje prisėdame pasikalbėti su dar viena LKL superlegenda. Tai lygos blokų karalius Eurelijus Žukauskas. Žukis LKL sužaidė beveik 300 rungtynių, per kurias blokavo 765 metimus. Panašu, kad šioje kategorijoje Klaipėdos milžinas įsitvirtino amžiams. Iš dabar rungtyniaujančių žaidėjų pagal blokus lyderiauja Lietkabelio vidurio polėjas Vaidas Čepukaitis, bet jį nuo Žukausko skiria beveik 500 blokų. Nu ką, čia Pukaičiui dar yra laiko pagerinti. Jeigu žaisi iki 50 metų, gal pagerins. Kai buvom rinktiniai, tai gavau vartininko tenais pravardę ir už tos blokavimus. O iš tikrųjų, va čia ir, man atrodo, 11 blokų esu padaręs per rungtynės. Nu, paskui jau jie tenais, tie varžovai, jau neina po krepšių, jau į tą mėlyną aikštelį. Baimė yra ir mesti iš krepšių. 99-aisiais Žukauskas tapo ir LKL oro karaliumi, kai įkrovė net į 3,5 metrų aukščio krepšį. Tiesa, vėliau šį rekordą perspjovė Robertas Jeftokas. Kažkaip nesiračiau aš tam konkursui, bet dėjau, bet paskiau kažkaip po tų varžybų, tai negalėjau rankų pakelti šintų vietų, nes ten reikėjo atsispirti, bet kai priejau prie krepšinio, pažiūrėjau, koks aukštis, tai taip nejaukų pasidarė, nejaukas šitokį idėją. O vėliau karjeroje dar bandyt pagerinti ir pakartoti šitą rezultatą? Nu, ne, nebandžiau, nes Jeftokas šukliukas toks atsirado, šoko jaunas. Po stulbinamo pasirodymo Neptūne, Žukauską pasikvietė Kauno Žalgiris, su kuriuo jau netrukus žaidėjas laimėjo Eurolygą. Puikius rezultatus demonstravusi Žukausku, puolė domėtis garsiausi Europos klubai. Po Žalgirio kvietė mane Panathinaikos, labai domėjusi Panathinaikosas. Ir aš ten bendravau su jais, nu daugiau agentas gal bendravo ir paskui aš dar, bet tenais tokius žodžius ištarė, sako, jeigu tu atvažiuosi Panathinaikosą, čia žinai, tu turi žinoti, kad mes negalim pralošti niekada, žinai,
toksai kažkoks negalim pralošti, tai toks biškai sudrebino, išgazdino, netgi ten mes negalim pralošti, čia mes visą laiką pirmi turim būti, ten, žinai, tokie reikalavimai, toks biškai gal išgazdino, bet galvoju, kad visai būtų neblogai buvo Panathinaikos. Žukauskas siejamas ir su skambiausiomis Lietuvos rinktinės pergalėmis. Jis turi net du olimpinius medalius ir Europos čempionato auksą. Beje, būtent su Žukausku Lietuvos rinktinė Atenų olimpinėse žaidynėse pirmą ir vienintelį kartą įkrėtė į kailį NBA svajonių komandai. Žukis pasižymėjo ne tik 11 taškų, bet ir 3 taškių per Timą Dankaną. Prisiminti malonu, nes Dankanas mečiausi ir netgi šoko blokuoti. Ir taip, kai įkrito, tai nuleido rankas. Tai... Man atrodo, su tuo tritaškiu mes tenais ir pasitikėjimą įgavom, ką galim laimėti. Taip, tai pirmas kelinys. Jo, o jiem rankas nusivyra, jeigu galvoja, jeigu ne, aš pataikau tritaškį iš kur. Tai gal tokie jiem iš karto kaip per veidą davėm. Aš šiaip daug tritaškių nemesdavau, nors gal kartais pataikydavau nemažai. Stulbinanti Žukausko karjera savąjį Zenitą pasiekė 2005-aisiais, kai puikios sportinės formos vidurio puolėją pasikvietė legendinis Pirėjo Olympiakos. Deja, niekas negalėjo įtarti, kad tuo metu geriausia Lietuvos centras staiga sustabdys žvėriškai sunki traumą, kuri Žukio karjeros kompasą per akimirką pakreipė priešingą linkmę. Gal buvau tada geriausias formos per visą savo karjerą. Ir labai, nu, taip neblogai atrodžiau, treniruočiau ten vietinėse varžybose ir kaip tik turėjau iš 3 dienų prasidėti Eurolygą, turėjau pasitikėjimą, buvau sutvirtėjęs fiziškai ir nelemta trauma tokia. Mes norėjo centras, aš iššokau aukštai, blokuoti ir jis nemetė. Ir krizdamas jis palindo, nu, aš kai kritau, palindo po manęs ir aš kritau taip ir galvojau, kad jeigu padėsiu ranką, riešas tikrai lūš, bet galvoju, gal taip nukrisiu, bet man užveržė petį ir nutrūko 3 raišiai, vienas įplyšo ir rankos iš vis negalėjau pakelti. Toks atrodo ir norėtum kažką padėti ir formai būdamas geroj buvęs, o dabar sėdi ant suolo ir rankos negali pakelti ir nežinai, kas tau bus ateity. Tai, nerimus, neviltis tūsim. Po viso sezono reabilitacijos Žukauskas grįžo į Lietuvą, kur pasirašė sutartį su Lietuvos rytu. Čia krepšininkas tikėjosi atgauti pasitikėjimą savimi ir sportinę formą. Vis dėlto dabar jis šį sprendimą vadina klaida. Per treniruotės gal matėsi, kad man ta ranka gal truputėlį irgi trukdo, bet aš atrodo normaliai jaučiausi. Bet jeigu neleidžia žaisti, tai tu neparodysi, kaip tu gali žaisti. Jūs jautėte, kad galėjo tuo metu dar žaisti? Taip, galėjau, bet ne po 40 minučių gal, bet nors po ten LKL žaidė 20 taškų, 30 taškų pirmąjį, manęs neleidžia žaisti, nors žinai, man į formą įeiti ar ką. Tai irgi buvo keista, tenais aš netgi buvau Lietuvos ryto spaudai pasakęs, kad vežiojas kaip atsarginį ratą. Paskui atėjus Magus Zagadinas, tai jau, tas jau ne mano treneris, tas yra jau jaunimo treneris, kuris... Man jau nebereikia tenais 3 valandas lakstyti treniruočių metu ir iš vis nežaisti, išeiginių neturėti. Aurelijus Žukauskas savo trofėjų kolekcijos gali net pat sau pavydėti. Tiesa, vieno medalio, kaip ir spėjo mūsų kūrybinė grupė, jis labai pasigenda. Jo, pataikė. Tai buvo olimpiada Graikijoje, kai mes laimėjom prieš NBA komandą, amerikiečius, ir pralošėm prieš italus. Ot mes turėjom šansą iškovoti auksą. Italai paskui patys sakė, kad nesitikėjo, kad prieš mumis gali laimėti. Ir tada, atsimenu, žiūrėjom apdovanojimus su vyrais, dar Jasikevičius buvo ir per televizorių rodė, tai čia nedašarį ištriško visiems. Tada ot mes turėjom didelį potencialą laimėti ir labai, labai nepasisekė. Prieš 20 metų Klaipėdos Neptūną palikęs Aurelijus Žukauskas neslepia. Gaila, kad karjeros nepavyko baigti gimtajame mieste. Paskutinį sezoną Klaipėdos Neptūne legendinis vidurio puolėjas dar būtų sužaidęs, bet sveikata jau turėjo kitą nuomonę. Kvietė Neptūną, bet man buvo kelio trauma, aš buvau tenais su menisku buvo ir kažkaip. Aš netgi buvau atėjęs treniruoti ir visai ten sakė.
neblogai atrodo, galėtum žaisti, bet man su keliu buvo problema ir kažkaip nesinorėjo užbaigti kažkaip taip dugne dėl kelio traumos. Dabar galbūt truputėlį gaila, taip, gal ten būčiau daug nežaidęs, bet tai būčiau tokia emociškai gal geriau jautęs, kad vat, pradėjau Neptūnę ir užbaigiau. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išsaugokite pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas picas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Labas vakaras visiems krepšinio sirgaliams, sveikinu jūs visus įsijungusius šią gražią sekmadienio popietę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes, kurias tiesiogiai iš Šiaulių. Po 7 rungtynes sužaisti tiek Kėdainių Nevėžiui, tiek Šiauliams, tačiau to, žinoma, nepasirodė. Birusis gauna kamuolį, iš karto žaidžia greitai prieš Gabrielių Maldūną, tada už puikią gynybą, kuri neleidžia laisvai jaustis Kėdainių klubui. Koks geras Šaulio perdavimas ir galingas, bet daugiausiai dvitaškių pataikantis, žodžiu, žmogus, kurį dažnai sutinkame kategorijos lentelėse. Čia dar vienas galingas dėjimas. Šį pakankamai nesudėtingi. Arno Urbučio taškai iš pokrepšio. Šiauliai vėl skuba į greitą ataką ir dėjimu tą ataką užbaigė Kristupas Žemaitis. Čia 2009 metų sezone Matulio tritaškis. Kuri buvo labai svarbi, bandant išvengti paskutinės vietos. Čia ir vėl Matulis darbuojasi, jo geras perdamas Vaidotui Volkui ir pastarasis krauna kamuolį iš viršaus. Veik nematome, vien metimai iš distancijos. Šarakauskas taip pat karts na karto pataikantis, tačiau skirtingi ginklai yra tritaškiai metimai abiems komandoms. Čia Birutis smaginasi dėjimu, jeigu Urbutis. Laurynas Birutis prašė kamulio, negauna jo Donatas Sabeckis. Galiausiai pamato Lauryną Birutį, kuris su mėsomis grūda kamulį į krepšį. Toliau Nevėžis arčiau Šiaulių komandos krepšio negali nieko nuveikti, tačiau šį kartą iš toli savo laimę pabando Mauro, bet 19 neatsikovojami kamuliai, taigi yra daug problemų. Dar vienas įkirtimas į baudos aikštelę pro galinės duris. Dar liks laiko atsakymui Šiaulių ekipai. Duris kerta Udardas, gauna perdavimą laikų. Tadas Sidekerskis lieka stovėti ant parketo. Kimas Raisas vis tiek žaidžia vienas prieš vieną prieš. Lengvai išvengia varžovo gynybos Medfordas. Matulis. Dukaras žaidžia solidžiai. Būtų gal ir taip įkritęs metimas. Ir toliau Nevėžis bandys žaisti vabank, bandys panaikinti varžovų pranašumą. Čia Sabeckis, koks jo triuškinantis dėjimas. Trečiai rezultatyvų perdavimą šiandien, jis aštrino žaidimą ten. Tai pasiteisino čia Evaldas Šaulys, kabina kamuolį Laurynui Biručiui. Tačiau kaip ten bebūtų, 90-73 šiauliečiai išlygina tarpusavio rezultatų santykį su Nevėžio ekipa. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Vilniaus Lietuvos ryto arenos, kur kol kas vilniečiams sekasi neypatingai. Utenos Juventus, šiandien besisvečiuojantys Vilniuje, pirmauja 2 taškais po pirmųjų 2 kėlinių, 40-38. Toks mačo rezultatas, vilniečiai gali pasidžiaugti gera kova dėl atšokusių kamuolių. Jų puolime net 12 nusiėmė Rimo Kurtinaičio auklėtiniai, tačiau beveik visa kita statistika byloja Utenos Juventus. Ekipos naudai, kalbant apie svarbiausius statistinius rodiklius,
Tritaškius geriau meta, uteniškiai geriau meta ir iš dviejų taškų zonos. Metė daugiau baudų metimų, pataikė 7 iš 8, vieną vienintelę baudą metė Trevisas Petersonas ir tai ir buvo tas vienintelis ryto mestas baudos metimas. Kartais uteniškiai agresyvesni, kartais jie staigesni ir Vilniaus Lietuvos rytui. Kartais tenka netekus pozicijų gynyboje griebtis paskutinio šiaudo pražangų ir bandyti sustabdyti varžovus pažeidžiant taisyklės. Nekoks, nekokia pirmoji rungtynių pusė, nekoks pirmasis, nekoks antrasis kelinys Vilniaus Lietuvos rytui. Pirmąjį vilniečiai pralaimėjo 17-19, 21-21 antrajame, tačiau aišku, visus šansus, jeigu rimtai pažiūrės į šias rungtynes ir žais solidžiai, Vilniaus Lietuvos rytas dar tikrai turi. Trečiasis ir ketvirtasis keliniai prieš akyje. Vilniečiai šiandien tikrai negali stokoti motivacijos, todėl kad pralaimėję šiandien jie gali būti, jog neteks šansų pakovoti dėl pirmosios pozicijos BetSafe LKL čempionate. O tokios viltys šią akimirką yra visiškai realios ir gali likti realios pergalės atveju iki rungtynių penktadienį su Kauno Žalgiriu. Mindaugas Girdžiūnas, vilniečiai su kamuoliu savo rankose pradeda antrąją rungtynių pusę. Girdžiūnas Petersonui. Lukas Mavrokefalidis gerai įsiliejo į žaidimą pakilęs nuo atsarginių žaidėjų solelio. Per 9 minutes surinko 10 taškų. Dabar Lukas Mavrokefalidis nepataiko iš vidutinio nuotolio. Dovis Bičkauskis, Simas Buterlevičius iš toli. Netikslus Simo Buterlevičiaus metimas. Karolis Guščikas atkovoja kamuolį puolime, tačiau nepataiko ir jis. Kreimeris. Gera. Vilniaus Lietuvos ryto ataka, Arnas Butkevičius. Vilniečiai pirmieji pelno taškus, o čia Arvidui Šikšniui kabina kamuolį Dovis Bičkauskis. Du labai nesudėtingi Arvido Šikšniaus taškai, nenusileidus ant parketo iš pokrepčio. Kristas Kreimeris. Lukas Mavrokefalidis ateina statyti užtvaros. Žaidžia 2 prieš 2, Kreimeris su Mavrokefalidžiu, žingsniai Arnui Butkevičiui, kamuolys nukeliavo į baudos aikštelę Mavrokefalidžiui, tuomet bandė kirsti Arnas Butkevičius, gavo perdavimą, tačiau nesumušė kamuolio laiku ir klysta Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Tai 8-oji vilniečių klaida, kiek per didelis skaičius. 9 kamuolius prarado Utenos Juventus, Simas Buternevičius šiandien žaidžia ne pačias geriausias savo rungtynes. 1.0 iš 2 metimų žaidimo, 4 klaidos, aišku ir nuovargis. Gali daryti savo, minėjau, jog Simas Buternevičius be poilsio žaidė ir prieš Klaipėdos Neptūną su pratesimu, ir prieš Panevežio Lietkabelį. Pavyksta gauti dar vieną šansą Utenos Juventus ekipai, nors nepataikė Dovis Bičkauskis. Dar vienas atkovotas kamuolys puolime, Guščikas nepataiko šį kartą, Bičkauskis. 5 sekundės, Bičkauskis šauna iš toli, meta netaikliai, Karolis Guščikas. Atkovotas kamuolys puolime, 2 taškai ir pražanga. Rimas Kurtinaitis iš pradžių emocingai reagavo į tuos epizodus, dabar jau nebeturi ką pasakyti savo komandai. Jeigu gerai suskaičiavau, 4 bandymu pelno taškų su Utenos Juventus. Karolis Guščikas iki šiol buvo pasižymėjęs 2 tritaškiais, prametė visus 4 mestus dvitaškius, dabar pataiko ir dvitaškį, ir baudos metimą, pelno 9 savo tašką ir suteikė Utenos Juventus 5 taškų pranašumą, tokia ir buvo didžiausia uteniškių šiandien turėta persvara. Rytas vienu metu pirmavo 7 taškais. Tačiau tai buvo anksti. Pirmajame kelinyje Krisas Kreimeris. 3 taškai. Kreimeris tempė savo komandą į priekį, prisiminkime tame lemiamame ketvirtfinalio mače prieš Utenos Juventus komandą. Kai atrodė jau
vargu ar kas patems ekipą. Neradė lyderio, tuomet Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai atsigrėžė į Krisą Kreimerį ir Kreimeris nenuvylė savo komandos, ištempė ją tarp keturių geriausiųjų. Bent jau buvo viena iš pagrindinių to priežasčių. Dabar penktasis Kreimerio taškas, pražangos ten nebuvo prie Šikšnių. Travisas Petersonas persvėrė rungtynių rezultatą. Plius vienas vilniečių. Bičkauskis šauna iš toli, metimas aukšta trajektorija, nepavyksta pataikyti. Karolis Guščikas vėl grūmėsi po krepšiu, šį kartą nepavyksta gauti dar vienos galimybės. Rytas bėga į greitą puolimą ir praranda kamuolį. Bičkauskis. Kupša užtvara Butirlevičiui, Butirlevičius Arvidui Šikšniui. Grumtynės dėl kamuolio, kurias laimi. Kovingai žaidęs Arnas Butkevičius. Lieka su kamuoliu šį kartą vilniečiai. Kreimeris. Butkevičiaus gan sudėtingas metimas, buvo priverstas aukštą trajektoriją mesti Arnas Butkevičius ir jis nepataiko metimo. Kupšas gauna kamuolį giliai po krepšiu, praktiškai nesustabdomas. Tokiose situacijose yra Mindaugas Kupšas. Šį kartą pataikyti nepavyko. Kupšas jau yra surinkęs 16 taškų, visus juos per pirmąją rungtynių pusę, Krisas Kreimeris. Netaikliai iš toli, klampokas trečiasis kelinys. Mavrokefalidis. 3 sekundės. Dar nusprendžia pasidalinti kamuoliu vilniečiai ir dalinasi juo per ilgai. Krisas Kreimeris buvo priverstas skubėti ir nepataiko, atšokdamas nuo krepšio. Ryto gretose rezultatyviausias beje Lukas Mavrokefalidis, kilęs nuo atsarginių žaidėjų solelio su 10 taškų. Visi jie taip pat per pirmąją pusę. Mindaugas Kupšas dabar jau laimi mikro dvikovą prieš Luką Mavrokefalidį. Utenos Juventus susigražina minimalų pranašumą. Rungtynės trečiajame kelinyje po nedidelio ryto sugrįžimo vyksta taškas į tašką. Mavrokefalidis. Kupšas buvo atsitraukęs, atsitraukti nuo Mavrokefalidžio yra labai rizikinga. Aišku, Mindaugas Kupšas nėra tas žmogus, kuris pasižymi itin staigių kojų darbų. Nors patobulėjo šioje srityje Mindaugas Kupšas ir patobulėjo apskritai pastaraisiais metais. Netaikliai iš toli atakuoja Simas Butirnevičius. Trevisas Petersonas po dar vieno rezultatyvaus Kriso Kreimerio perdavimo. Pataiko iš 3 taškų zonos. Vilniečiai priekyje, dabar jau 4 taškais ir Žydrūnas Urbonas prašo galimybės pasitarti su savo komanda. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K, take it easy. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis.
Dabar jau Vilniaus Lietuvos rytui priklauso iniciatyva. Šiuose rungtynėse iniciatyvos turėtojai keičiasi pakankamai dažnai, tiesą sakant. 4 minutės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Rytas surengia mini spurtą. Trevisas Petersonas žaidžia gerą krepšinį ir žaidžia gerą pick and popą su Chrisu Kreimeriu. Trečiajame kelinėje po antrojo Treviso Petersono taiklaus tolimo metimo 51-47. Žydrūnas Urbonas staigiai reaguoja į rezultato pasikeitimą. Dabar turėjo sunkumų grąžindami kamuolį iš užgalinės linijos Utenos Juventus krepšininkai, tačiau pražanga Benui Medžinui galiausiai. Antroji komandinė Vilniaus Lietuvos rytui. Juventus neturi ne vienos komandinės pražangos trečiajame kelinyje. Arvidas Šikšnius. Dovis Bičkauskis. Vėl Šikšnius. Bičkauskis šiandien jau atliko 11 rezultatyvių perdavimų. Ir kartais buvo tiesiog gražu žiūrėti, kaip šis žaidėjas skirsto kamuolius savo komandos draugams. Mindaugas Kupšas, vienas iš populiariausių adresatų apskritai perdavimų Utenos Juventus komandoje. Dabar dar 2 Mindaugo Kupšo taškai, jau 20-asis uteniškių vidurio polėjo taškas. Petersonas vėl laisvas ir vėl taiklį atakuoja Trevisas Petersonas. Utenos Juventus ekipa žaidžia pavojingą žaidimą. Petersonas yra aukšto lygio metikas ir taip jis išaudęs. Jis gali primesti daug tolimų metimų ir gali turėti pasitikėjimą savo jėgomis lemiamomis rungtynių akimirkomis. Bei pataikyti net ir sudėtingus metimus. Maksimas Kornienka neįdeda kamulio į krepšį, kamulys atitenka Vilniaus Lietuvos ryto ekipai. Šiek tiek per toli atsispyrė toks vaizdas. Maksimas Kornienka. Baronas. Laisvas metimas viena ranka. Nepavyksta pataikyti Jimmy Baronui. Bičkauskis aštrina žaidimą. Atmeta kamuolį Šikšniui. Simas Butirlevičius spėja išsirinkti savo ginamuosius ryto krepšininkai. Benas Medžinas apsigina. Prieš Simą Butirlevičių šis metė drąsų tritaškį. Petersonas šokdinti bando Šikšniui ir gan sėkmingai tai daro. Žingsniai Martynui Echodui. Dino Pita grįžta ant parketo. Štai tokia Rimo Kurtinaičio reakcija. Dar kartą šis epizodas patraukė, atrodo. Kairėje koja Martynas Echodas. Apsigina kitoje aikštelės pusėje vilniečiai. Skubantis į dar vieną gan gero tempo ataką. Medžinas iš krašto. Nepataiko Benas Medžinas. Šiaip šiandien vilniečiai tritaškius meta gan gerai. 7-15. Mindaugas Kupšas. Nėra pražangos, nėra ir taškų. Ir čia didžiausio aplodismentų nusipelno žemesnis Arnas Butkevičius, kuris dabar nepataiko metimo. Perima kamuolį Arnas Butkevičius. Kažkur Vilniuje dabar pradedamas statyti paminklas jam už kovingumą. 2 Arno Butkevičiaus taškai ir plius 7 Vilniaus Lietuvos ryto. Šikšnius atakuoja ir išprovokuoja Treviso Petersono pražangą. Lietė varžovo ranką Trevisas Petersonas. Tikėjosi Arvido Šikšniaus prasiveržimo iš pradžių, po to aišku bandė grįžti. Ir grįžo pavėluotai. Arvido Šikšnius šiame mače pelnė 7 taškus, pataikė tik vieną tritaškį iš 6, tačiau aišku, kad gali pataikyti Arvidas Šikšnius ir Trevisas Petersonas. Ta pirmąjį kartą šoko būtent dėl tos priežasties. Pirmosios 2 baudos taiklios. Trečioji taip pat. Juventus vėl priartėja šį kartą iki 4 taškų.
Bernas. Nepataiko iš vidutinio nuotolio. Nors vėl tokio lygio metikui gan neblogas metimas. Prasideda paskutinė trečiojo kėlinio minutė Dovis Bičkauskis. Eilinį kartą diriguoja Juventus atakai, Kornijenka nuo lentos, du taškai. Utenos Juventus pralaimi dviem, tačiau vėl žaidžia. Neblogą atkarpą galinčią suteikti pasitikėjimo savo jėgomis ketvirtajame kelinėje, nors to pasitikėjimo pastaruoju metu atrodo, jog Utenos Juventus komandai netrūksta. Prasižengia Dino Pita. Rungtynėse Kaune 69-29 Kauno Žalgiris. Išdarinėja stebuklus prieš Utenos Juventus komandą. Prieš, atsiprašau, Klaipėdos Neptūno komandą prieš Utenos Juventus ekipą. Kol kas jokių stebuklų nerodo. Vilniaus Lietuvos rytas vieną pabando pademonstruoti iš toli Trevisas Petersonas, tačiau ir jam būnant laisvam pataikyti nepavyksta. Klaipėdos Neptūnas trečiajam kėliniui baigiantis yra pelnęs tik 29 taškus. Pražanga prieš Dovį Bičkauskį. Ketvirtoji komandinė pražanga, antroji asmeninė Trevisui Petersonui. Dar nematysime baudų metimų. Visas Kreimeris gražinamas ant parketo vietoje Jimmy Barono. Geresnis gynyboje yra Krisas Kreimeris. 8,5 sekundės Utenos Juventus atsakymui. Mindaugas Kupšas. Išmeta sudėtingą metimą. Nepataiko Kupšas. Laiko dar yra vilniečiams. Pražanga Dino Pitai. Paprasta pražanga. Ir tik antroji komandinė. Švilpimas Vilniuje, sirgaliai aišku, nori nesportinės pražangos, bet priekyje buvo kam pasitikti Beną Medžiną. Spėjo, atrodo, išmesti metimą Trevisas Petersonas, tačiau nepataiko šio dvitaškio. 56-54 po trijų kelinių ir šių rungtynių likimas nebejotinai spręsis. Per paskutinės 10 grynojo žaidimo minučių, o galbūt ir vėliau. Vilniaus Lietuvos rytas susigražina pranašumą, tačiau vilniečių dar laukia labai rimta kova dėl pergalės ketvirtajame ketvirtyje. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vilniaus Lietuvos ryto arena ir vėl mūsų ekranuose. Čia netrukus startuos ketvirtasis rungtynių kelinys. Vilniaus Lietuvos rytas turi trapų dviejų taškų pranašumą, laimėjo. Trečiai kėlinį rezultatų 18-14 vilniečiai. Taip susigražindami šitą to, kas buvo prarasta per pirmąją rungtynių pusę, tačiau įtvirtinti pergalę dar tikrai reikės. Utenos Juventus trečiojo kėlinio pabaigoje vėl demonstruoja labai neblogą formą. 23
3 naudingumo balus jau yra surinkęs Mindaugas Kupšas, 20 taškų ir 5 atkovoti kamuoliai. Dovis Bičkauskis, 13 rezultatyvių perdavimų, 6 atkovoti kamuoliai ir 4 taškai, vienas iš 7 metimų iš žaidimo, tačiau tai netrukdo Doviui Bičkauskiui būti naudingam. Jis labai sėkmingai ieško savo komandos draugų. Arvidas Šikšnius, 10 taškų. Suklysta Utenos Juventus 12 kartą, taip pat daro 4 kėlinį. 10 sykių kamuolį yra praradę vilniečiai, šiek tiek labiau branginė žaidimo įrankį trečiajame rungtynių kėlinyje nepataiko Rokas Giedraitis. Dovis Bičkauskis iš toli, 3 Dovio Bičkauskio taškai, pirmasis Utenos Juventus įžaidėjo tritaškis šios dienos rungtynėse. Tačiau būtent dabar uteniškiams reikia gerai pataikančio Dovio Bičkauskio. Ketvirtajame kelinyje imasi lyderio vaidmens, čia individualiai sužaidžiantis Dovis Bičkauskis, pat susikūrė metimą po driblingo, lieka 4 sekundės atakai, Kreimeris taip pat pabando paleisti tritaškį, nepataiko Kristas Kreimeris, pražanga Lukui Mavrokefolidžiui. Kelia nuo suliuko Jimmy Barono Rimas Kurtinaitis. Kupšas. Rokas Giedraitis išmuša kamuolį. Arvidas Šikšnius prisideda prie to, kad liktų su teise į ataką Utenos Juventus ekipa, bet galiausiai suklysta. Svečiai. Krisas Kreimeris ir Benas Medžinas sodinami ant suoliuko, vietoje jų Mindaugas Girdžiūnas ir Jimmy Baronas. Martynas Echodas netaiklus, jo metimas. Dovis Bičkauskis. Lino krepšio priima kamuolį Kornienka. Randa Mindaugą Kupšą ir Mindaugas Kupšas. Dar 2 jo taškai iš baudos aikštelės Utenos Juventus. Šiandien pelnė 28 taškus iš vilniečių baudos aikštelės. Lygiai tiek pat. Taškų iš baudos aikštelės įmetė ir Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Dabar tolimesnis šūvis Jimmy Baronas pataiko iš toli ir išlygina rungtynių rezultatą. Bičkauskis į silpnąją pusę, Arvidas Šikšnius palei galinę liniją. Nebloga galimybė pelnyti taškus, tačiau Šikšniui pasižymėti nepavyksta. Jimmy Baronas. Po Echodo užtvaros šauna Baronas ir pataiko dar kartą. Jimmy Barono 6 taškai iš eilės. Ir Vilniaus Lietuvos rytas. Vėl padėtė šeimininkas, bent jau kuriam laikui. Bičkauskis. Maksimas Kornienka. Jimmy Baronas prasižengia. Travisas Petersonas, dar vienas metikas aikštelėje vietoje Martyno Echodo. Martyno Echodui 4 kėlinio pradžia neypatingai sėkminga, prametė porą metimų. Vilniaus Lietuvos ryto pagrindinis vidurio polėjas. Turbūt šioje sezono stadijoje galime tai sakyti pakankamai drąsiai. Šiandien 6.8 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdavimai. Vien solidus pasirodymas, tačiau Travisas Petersonas kartu su Jimmy Baronu gali tolimais metimais ir paskandinti Juventus ekipą. Dabar dar viena nesėkminga svečių ataka. Jimmy Baronas. Girdžiūnas, jis atakuoja iš toli. Per trumpas Girdžiūno metimas, Petersonas ima kamuolį puolime ir pats užbaigia ataką. 16 taškų, 7 atkovoti kamuoliai. Rimta dvigubo dublio ambicija, Šikšnius vienu lietimu Kupšui. Netaikliai Mindaugas Kupšas, Travisas Petersonas. Karaliauja po krepšių ir kitoje aikštelės pusėje Girdžiūnas. Dar kartą, 3 taškai, Travisas Petersonas jau iškėlęs rankas, ėjo į gynybą, Mindaugas Girdžiūnas galiausiai
pateisina savo komandos draugo viltis. Trevisas Petersonas rezultatyvus perdavimas. Mindaugas Girdžiūnas po kelių netaiklių metimų iš eilės smeigė tritaškį 67-59 Žydrūno Urbono minutės pertraukėlė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. 8 taškų skirtumas. Vilniečiai žaidžia puikią atkarpą ir visų pirma dėka tritaškių. Pirmauja dabar 8 taškų skirtumų šiame mače. Jimmy Baronas pradėjo tą tritaškių salvę, tada prisidėjo ir Mindaugas Girdžiūnas, po kurio tolimo metimo Utenos Juventus ekipa paprašė minutės pertraukėlės. Tai šiaip triviali naujiena. Čia 3 taškai ir pražanga trivialios naujienos palauks Dino Pita. Prabyla tokiu būdu. Pirmieji taškai per 15 minučių. Antroji asmeninė pražanga Mindaugui Girdžiūnui. Dino Pita čia meta gandrasų tritaškį. Trivialios naujienos yra tos, kad Dainius Šalinga baigė profesionalo karjerą. Atrodė, kad nesulauksime, kol tai atsitiks. Dar šiame sezone žaidė Alitaus Dzūkijoje Dainius Šalinga, tačiau dabar 40-metis krepšininkas jau oficialiai patvirtino. Jo aikštelėje jis nebepasirodys kaip profesionalas ir sakė veikiausiai net kaip mėgėjas. Klysta ryto ekipa, Dovis Bičkauskis užmeta kamuolį Karoliui Guščikui. Rokas Giedraitis išrašo įspūdingą bloką, gesindamas varžovų greitą ataką. Dar kartą šis epizodas. Rokas Giedraitis. Čiurnos trauma atrodo jau tikrai išsigydęs. Kyla aukštai ir blokuoja varžovo metimą galingai. Čia Rokas Giedraitis. Šiandien metas tik vieną metimą į žaidimą. Nors žaidė 13 minučių. Turi dar vieną šansą Utenos Juventus ekipa. Pitos tritaškis su pražanga suteikė rimtą paspirti Utenos Juventus komandai. Maksimas Kornienka iš vidutinio nuotolio. Ir vėl tik 2 taškai. Lieka iš ryto pranašumo. Jimmy Baronas. 5 sekundės atakai. Mavrokefalidis laisvas iš toli. Per trumpas jo metimas. Uteniškiai gali išlyginti rezultatą. Dar viena greita ataka. Vėl Maksimas Kornienka prieš Mindaugą Girdžiūną. Girdžiūnas žemesnis. Sužaidžia nugarą drąsiai, bet galbūt kiek skubotai. Maksimas Kornienka. Nepavyksta pataikyti dvitaškio. Rytui reikalingas saugesnis atotrukis. Praleidžiamas dar vienas kovingųjų uteniškių spurtas. Pražanga Dino Pitai. Tik pirmoji komandinė Utenos Juventus. Ketvirtoji asmeninė, tiesa, Pitai. Krisas Kreimeris. Grįžtant parketo, keisdamas Jimmy Berną. Girdžiūnas simeta kamuolį Mavrokefalidžiui, gauna jį atgal, vėl Mavrokefalidis. Randa kertantį Krisą Kreimerį. Jau yra takos laikas, artėjo į pabaigą. Rytas pagaliau pelno taškus, vėl plus 4. Arvidas Šikšnius. Pražanga puolant. Karolis Guščikas pažeidžia taisyklės.
stumteldamas Trevisą Petersoną. Antroji asmeninė pražanga čia dar kartą. Šis epizodas, taip, palkūnė į smakrą, netgi galbūt buvo kontaktas. Mažiau nei 4 minutės. Ir labai įdomios rungtynės Vilniuje. Daugas Kupšas grąžinamas ant parkėto. Rokas Giedraitis pabando atidaryti savo taškų sąskaitą, apsigina uteniškiai. Sitesus ir Juventus ataka. Mindaugas Kupšas. Buvo likusios 2 sekundės. Nepataiko Kupšas, dabar Bičkauskis iš toli. Nepataiko Dovis Bičkauskis, nors buvo visiškai laisvas. Vėl ryto aplaidumas, ginantis nuo varžovų atakos. Vilniečiai laimėjo visus 3 tarpusavio susitikimus šiame sezone BetSafe LKL čempionate. 104-92 toks buvo pastrojo mašo rezultatas. O dabar 3 taškai. Mindaugas Girdžiūnas. Ir augantys ryto šansai iškovoti pergalę ir šiame mače. Nebuvo triuškinamų skirtumų šių komandų susitikimuose. 13 taškų skirtumų. Tokiu didžiausiu Vilniečiai laimėjo lapkričio mėnesį. 83-70. 7 taškai dabar skiria komandas. Martynas Echodas grįžta ant parkėto. Arvidas Šikšnius. Įmeta kamuolį Doviui Bičkauskiui. Ir čia apmaudžiai prameta vieną ir antrą kartą Dovis Bičkauskis. Buvo galimybė pelnyti gan lengvus taškus. Nepavyksta lengvų taškų dabar pelnyti ir Vilniečiams Martynas Echodas. Bent jau taisydamas metimais tikrai turėjo neblogą šansą, bet aišku, tai yra labai staigios situacijos ir kartais juose kamuolys nuslysta. Taip atsitinka ir šį sykį. Spėja išmesti kamuolį Petersonas, tačiau nepataiko. Uteniškiai šį kartą jau atkovoja kamuolį po savojų krepšių. Arvidas Šikšnius pats veržys iki galo. Ir užsidirba teisę mesti 2 baudas. Tiksli pirmoji Šikšniaus bauda. Ir antroji taip pat. Jimmy Baronas ir Lukas Mavrokefalidis. Metami į kovą. Prasideda prieš paskutinį 4 kėlinio minutę. Girdžiūnas laisvas iš toli. Šį kartą pro šalį meta poro svarbių tritaškių įsmeigęs Mindaugas Girdžiūnas. Bičkauskis, Mindaugui Kupšui dar vienas puikus Dovio Bičkausko perdavimas. 2 baudas mes, Mindaugas Kupšas. Šiandien puikiai veikia Mindaugo Kupšo ir Dovio Bičkausko tandemas. Tai galima pasakyti apskritai. Apie visą šį sezoną beveik nepataiko pirmosios baudos Mindaugas Kupšas. Antroji taikli. 4 taškų skirtumas. Dovis Bičkauskis 14 rezultatyvių perdavimų. Vilniečiai niekur neskuba.
Trevisas Petersonas pataiko metimą iš vidutinio nuotolio. Rimta paspirtis Vilniečiams. Artėjant paskutiniai mačo minutei. Kornienka. Gražiai kamuolys juda aplink tritaškio liniją. Šikšnius 3 taškai. Skirtumas pjaunamas per pus. Ir dabar jau Rimo Kurtinaičio minutės per traukėlę. Ne. Tik keitimą leidžia atlikti rungtynių arbitrai. Rungtynėse. Komandos tęsia mačą. Šikšniaus pražanga prieš Mindaugą Girdžiūną galėjo sauliaisti šią pražangą uteniškiai, tik trečioji komandinė. Ir kokia dabar brangi gali būti ta Kupšo pramesta bauda. Aišku, žaidėjas darė ir daro įspūdingą darbą šiuose rungtynėse ir pastaruoju metu apskritai į lentos kraštą pataiko Jimmy Baronas. Ir dabar jau minutės per traukėlę jos prašo Žydrūnas Urbonas. O čia mūsų ypatingas modelis. Išskirtinis dizainas, nepriekaištinga kokybė ir išorėje, ir viduje meistriškas dėmesys detalėms. O kaip aš dabar norėčiau šefo dešelių? Kai apie kokybę, iškart galvoja šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. Bio Vela. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. ...43 sekundės ir 80-osios lieka rungtynėse Vilniuje. 74-71 čia. Utenos Juventus ekipos minutės per traukėlę netrukus baigsis ir netrukus komandos išsiaiškins savo santykius šiame mače, o galbūt tam prireiks ir dar 5 minučių. Tokia galimybė realiai. Utenos Juventus šiandien pataikė ne vieną sudėtingą tritaškį. Yra dabar šansas išlyginti rezultatą, aišku, laiko atsakymui rytui tikrai liks. Šikšnius. Įstringa varžovų gynyboje, nepataiko tritaškio, atkovotas kamuolys puolant. Žaidimas nugara, Maksimas Kornienka verčia 2 taškus. Žydrūno Urbono auklėtiniai neieškojo galimybės pataikyti tritaškį čia. Ir turbūt tai yra protingas sprendimas, pražanga prieš Arną Butkevičių. Maksimas Kornienka pažeidžia taisyklės. Antroji jo asmeninė pražanga, Mindaugas Girdžiūnas. Ir Mindaugas Girdžiūnas ir Jimmy Baronas taip aikštelėje. Rokas Giedraitis. Keliaujant atsarginių žaidėjų solelio, tai daro ir Arnas Butkevičius. Prasižengti reikia Utenos Juventus komandai, tačiau buvo bandymas ten užspausti varžovą. Niekas neprasižengė prieš Martyną Echodą ir tai buvo aišku geriausias variantas. Dovis Bičkauskis pažeidžia taisyklės prieš Petersoną. Vilniaus Lietuvos rytas pasiekė savo šioje atakoje. Pavyksta sudeginti nemažai laiko. Trevisas Petersonas, 93% baudų metikas. Giedraitis ir Butkevičius vėl grįžname ant parketo vietoje Barono ir Girdžiūno. Pavyzdžiui, Echodas prieš kurį nespėjo prasižengti uteniškiai. Baudas metas 63% taiklumų.
Taikli pirmoji Treviso Petersono bauda. Taikli ir antroji. Vis dar vienos atakos skirtumas. Vilniečiai turi variantą prasižengti prieš metimą. Susidami varžovus mesti baudų, turi variantą ir rizikuoti. Pražanga Krisui Kreimeriui, nemetimo metu. Dovis Bičkauskis mes dvi baudas. Kurtinaitis įspėja savo auklėtinius, jog gali būti ir bandymų antrąją baudą pramesti tyčia. Žydrūnas Urbonas liepia pataikyti. Dovis Bičkauskui. ...76-75 labai greitos pražangos. Reikia Utenos Juventus komandai, tačiau prieš. Ataka minutės per trūkėlę. Vyši klasik – tyras, išgrinintas sidabru. Tik kartu mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neskiriama komandos dalimi, skirk savo 2% GPM Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandai. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dviejų taškų skirtumas mūsų ekrane, bet vieno taško skirtumas iš tikrųjų 76-75. Po Dovio Bičkausko dviejų baudų metimų Utenos Juventus priartėjo iki minimalaus atstumo ir dabar turi kaip įmanoma greičiau prasižengti, kad dar turėtų padorų laiko kiekį atsakymui. Kreimeris Petersonui pražanga. Bet Trevisas Petersonas labai realu. Pataikys baudų metimus. Dovis Bičkauskis atrodo nori, jog būtų likę kiek daugiau laiko. 2 sekundės ir 6 dešimtosios. Tiek veikiausiai atsakymai turės Utenos Juventus. Petersonas taikli pirmoji bauda. Puikus mačas, bet kokiu atveju ruteniškius reikia pagirti už kovingumą. Net jeigu ir pralaimės rungtynės, kurių dar aišku nepralaimėjo Utenos Juventus ekipa. Petersonas sumeta baudą 78-75, Bičkauskis iš vidurio aikštės. Metimo pataikyti nepavyksta, Utenos Juventus pralaimi Vilniuje po dviejų pergalių prieš paėgės. Komandas serija įveiktas Neptūnas, įveiktas Panevėžio Lietkabelis. Nepavyksta įveikti Vilniaus Lietuvos ryto ekipos, tačiau Utenos Juventus yra puikioje formoje. Minimalią rotaciją, pasikartosiu dar ir dar kartą, turi Žydrūnas Urbonas. Šiandien aikštelėje žaidė 7 krepšininkai. Jonas Zakas rungtyniavo 3 minutes. Vilniaus Lietuvos ryto ekipoje ant parketo pasirodė 10 žmonių. Artūras Jomantas ir Mindaugas Lukauskis liko ant atsarginių žaidėjų suolelio. Vilniaus Lietuvos rytas susiėmęs antrojo rungtynių pusėje ir ketvirtajame kelinyje iškovoja pergalę, nors Utenos Juventus dar pasispardė paskutinėmis akimirkomis po tritaškių lietaus. Vilniečiai atrodė, kad galėjo nutolti ir
kad rungtynių intriga galėjo numirti anksčiau laiko, tačiau taip neatsitinka, išvystame labai kovingą abiejų komandų pasirodymą. Vilniaus Lietuvos rytas laimi rungtynės rezultatu 78-75. Vilniečių gretose rezultatyviausias buvo lemiamas baudas pataikęs Trevisas Petersonas, 29 naudingumo balai, 22 taškai, 10 atkovotų kamuolių. Mindaugas Girdžiūnas pridėjo svarbių 3 taškų, 12 taškų. Lukas Mavrokefalidis buvo geriausias komandos krepšininkas pirmajame kelinyje ir antrajame. Pirmojo rungtynių pusėje 12 taškų iš viso. Šiuose rungtynėse Mindaugas Kupšas ir Dovis Bičkauskis užfiksuoja puikius pasirodymus Utenos Juventus komandoje. Tačiau to šį kartą nepakako. Vilniaus Lietuvos ryto dabar laukia ta dvikova, į kurią krypsta turbūt visų. Bet CHLKL gerbėjų akis, penktadienį mačas prieš Kauno Žalgirio komandą, Grandų akistata ir Vilniaus Lietuvos rytas. Joje galės bandyti kovoti dėl pirmosios vietos Bet Safe LKL turnyro lentelėje. Kol kas Bet Safe LKL atsisveikina, tačiau tik labai trumpam. Balandis bus labai intensyvus. Rungtynės jums padėjau stebėti aš Ignas Grinevičius ir atsisveikinu iki kitų susitikimų. Bichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba.